Ar kada teko susimastyti, jei galėtum nukeliauti į praeitį ir pakalbėti su savo jaunesne versija? Ką pasakytum? Kokius patarimus duotum? Apie tai ir yra šiandienos tema, bet pradėkime nuo pat pradžių. Nesenai vienos konsultacijos metu kalbėjau su klientu, kuris turėjo sukaupęs, sakykime, įspūdingą portfelį. Ir po poros metų planuoja eiti į pensiją, bei svarsto galimas strategijas, kaip būtent tą tranzicinį periodą pereiti. Nedažnai sulaukiu klientų su tokiom solidžiom sumom portfelyje ir dar rečiau su tokiu aktyviu planu pensijai, kuris iš tiesų yra gyvendinamas. Taigi paklausiau, kaip jam sekėsi sukaupti tokį portfelį ir kiek laiko truko. Pasirodo, investuoja jau daugiau nei 20 metų, matė ne vieną krizę, pragyveno tą patį dot.com burbulą, pragyveno tą patį nekilnojamo turto krešą, pandemiją, kitaip tariant, matė ir šilto, ir šalto. Visgi minėjo, kad darė ir nemažai klaidų, kurių turėdamas daugiau patirties bei edukacijos tikrai nekartotų. Įkalbėjau pabendrauti papildomai ir po gan ilgo pokalbio iškapščiau 12 patarimų, kuriuos dabar ir apžvelgsime. Taip pat toks truputį ekstra, ar žinai, kokiu patarimu galima iškart pasinaudoti, norint užtikrintai edukuotis ir sėkmingai investuoti? Prenumeruoti dividendų eksperimento naujienlaiškį. Paliksiu nuorodą video aprašyme. O geriausia dalis, kad jis yra visiškai nemokamas, tai ko lauki. Taigi, užsirašiau šio ilgalaikio investuotojo patarimus į įžvalgas, dabar juos ir aptarsim. Savaime suprantama, jie tiesiog yra skirti edukacijos pobūdžiui ir neturėtų būti aklai sekami, bet tiesiog naudojam pamąstymui ir truputį to kritinio mąstymo iš žmogaus, kuris iš tiesų tai padarė. Pradėkim nuo 12 vietos. Tai rinka kyla ir krenta ir negali prognozuoti būsimos rinkos grąžos. Geriau jau atsisakyti potencialaus didelio momentinio augimo ir volatilumo, jei tai reikš pastovesnį ir tvaresnį augimą ilguoju laikotarpiu. Kitaip tariant, mažiau spekuliacijų. Tai paimkim tą patį The Little Book of Common Sense Investing, tai mažoji sveiko proto investavimo knyga. Paimkim tą patį Simple Path to Truth, tai turtėjimo kelias, kaip čia galbūt taip verstusi. Paimkim netgi tą pačią pinigų psichologiją, visi kalba apie tą patį. Nereikia švaistyti savo laiko pirkimams, pardavimams ir spėliojimams ir spekuliavimams, geriau tiesiog periodinis ilgalaikis investavimas. Gerai, 11 vieta. Įsitikinimas, kad jaunystėje turėtum rizikuoti daugiau, yra labai neteisingas. Aš mielai būčiau pasirinkęs tuos pačius 5% per metus, nei brangiai mokėjęs už aktyves klaidas ir aroganciją. Čia vėlgi veikia, kad laikas rinkoje visą laiką nugali bandymą nuspėti ją. Kuo ilgiau galime naudotis tom pačiom sudėtiniam palūkanom, kad ir su mažesne graža, tuo geriau. Ir čia buvau dar papildomą komentarą pasirašęs, kad geriau sukurti saugumo ir užtikrintumo bazę, o paskui pradėti daryti kitus dalykus, kurie gali padidinti tavo gražas. Čia didelio komentaro kaip ir nereikia, kalbam apie finansinę pagalvę ir jos svarbą. Čia aš paliksiu nuorodą į video, kur daugiau pasakau apie būtent finansinę pagalvę, kaip ją apsiskaičiuoti, kur ją laikyti. Tai čia toks užtikrintumo garantas mums padeda mažiau nerimauti dėl banguojančių rinkų ir neinvestuoti pinigų, kurių mums iš tikrųjų gali prireikti labai greitų metų. Gerai, 10 vieta. Išbandžiau beveik visas įmanomas investavimo strategijas ir įrankius, visokius opcionus, išvestinės įrankius, fiksuotos grąžos rizikas, skolas ir taip toliau ir taip toliau. Nors sėkmingi sandoriai siekia net 71%, bendra metinė graža vos pasiekė 10%. Galėjau tiesiog pirkti didžiausius ETF vienetus ir sutaupyti šimtus valandų, norint būti traderiu, turi skirti tam savo gyvenimą ir darbą. Negali tu užsiminėti kaip side hustle. Tai šitoje vietoje labai pritariu tai idėjai, kad reikėtų labai įsivertinti savo laiko sąnaudas. Ir tos valandos, kurios galbūt būtų panaudotos tam pačiam treidinimui, kuris net negarantuoja, kad jūs iš tiesų gausite kažkokias gražas, galėtų būti panaudotos savo kvalifikacijos kelimui. Tokiu būdu didintumėte savo pajamas, o tai savo pasekoje leistų investuoti daugiau ir didinti savo augimą. O jei ne kvalifikacijos kelimui, nu, sakykime, kad ir paprastam laisvalaikiui. Mano investavimo idėja ir yra, kad tokiu būdu galiu atsipirkti savo laisvą laiką, o ne dar daugiau jo išnaudoti. 9 dalis. Mano blogiausios investicijos visada buvo puikios investicijos, kurias pardaviau per anksti. Bet aš dabar galvoju apie kai kurias savo prastas investicijas. Vėl, netinkamai padaryta analizė arba emocijų valdomi tie pirkimai, pardavimai gali labai žaloti mūsų portfelį. Ir tam tikrą praktiką mes vis tiek šitoje vietoje praeisim, tai aš esu nuvaręs ir visišką dugną su kai kuriom kompanijom, kurios taip ir nesitėsi. Gerai, 8 vieta. Mano geriausios investicijos buvo atidžiai ištirtos ir išnagrinėtos akcijos, kurias rinka neteisingai įvertina. Tai pirk, kai gatvėse teka kraujas kabutėse, kaip sakoma. Nekreip dėmesio į minios beprotybę. Va čia visiškai iš Warren Buffett'o strategijos, kuri pasiteisino jam ne vieną kartą jo paties Berkshire Hathaway kompanijoje. Tai kažko papildomo net neturiu ką pridėti. Gerai, 7 dalis. Dažnai iš tikrųjų nesvarbu, kokia yra tavo investavimo strategija, svarbu, kad ji ilgą laiką veiktų ir kad gali jos laikytis.
Didžiausi pralaimėtojai, kuriuos pažįstu, yra tie žmonės, kurie kas keletą mėnesių bando kažką naujo. Vėl tas pats. Time in the market beats timing the market. Vienas galbūt komentaras čia, aš esu girdėjęs tokią gerą metaforą apie, kaip čia, tiltų statybą. Mes įsivaizduokim, kad esame kažkokiam kanjone, kur statom į kitą pusę ir mes tik pastatom pirmus ten 3 metrus ir sakom, ai, šitą pleidžiam, važiuojam toliau. Nu ir nepabaigus viso proceso iki galo, mes jau pradedam naują ir vėl pradedam naują ir vėl pradedam naują. Ir šitoje vietoje mes niekada nedainam iki to etapo, kad tai iš tiesų būtų naudingas, sukurtas, sakykime, produktas, verslas arba kažkokia investicija, kuri mums neša didelį pelną atgal. Šešta dalis. Vienintelis dalykas, kuris verčia akcijas kilti ir kristi, yra pirkimas ir pardavimas. Tu nori žinoti, kas psichologiškai skatina žmonės pirkti ir parduoti. Tu nori žinoti, kokios pardavimo istorijos yra laikinos nesąmonės, kurios baugina žmonės iš rinkos. Ir čia buvo COVID-o pavyzdys truputį labiau išsamiau papasakotas. Ir tu nori žinoti, kokios pirkimo istorijos yra tvarios ilgalaikėje perspektyvoje. Tikrai svarbus dalykas ir labiau argumentas yra išsigryninti galbūt iš istorijos ir iš kitų verslų analizės, kokie dalykai pakeitė tavo kertinį dalyką apie kompaniją, kurie buvo tokie trumpalaikiai. Nes dažniausiai mes galime įvertinti tos kabliukus ir tos auksinius pasirinkimus tik tada, kai mes žinome, ar tai yra trumpo laikotarpio įtaka ar ilgalaikė laikotarpio įtaka. Nes sakykime, kažkoks žiniasklaidos nuomonė pasikeitė apie verslą, tai labai trumpas laikotarpis. Bet ilgoje perspektyvoje, jeigu struktūra ir strategija verslo pasikeitė, tai čia jau turim tam tikrą pokytį. Vėl priklauso nuo verslų, bet čia gali būti ir labai daug tokių skirtingų kertinių dalykų ir dažniausiai istorija čia labai gerai vadovauja. Jei iš tiesų esame tvarkingai pasidarę rinkos analizę ir žinome, kaip veikia tam tikras verslas, į kurį investavome, ir nematome pagrindo, dėl ko jis nustos uždirbti, bet koks šurmulys neturėtų traukti mūsų dėmesio. Gerai, nešvaistyk savo energiją sugalvodamas protingus būdus, kaip įveikti rinką. Pagalvok apie savo tikslą. Ar nori įveikti rinką, ar nori uždirbti pinigų, jei pernelyg susikoncentruosi į gražą, tikrai priimsi per daug rizikos. Prisimsi per daug rizikos. Labai puikus patarimas, išsikėlus tikslą ir susidėliojus laiką, per kurį nori jį pasiekti, iškart lengviau priemam tvarius sprendimus, o ne aklai vaikomės tiesiog, kur čia didžiausia graža, nežiūrint į didžiausias rizikas. Ketvirtoji dalis. Nereikėtų laukti recesijų ar meškų rinkų, kad pirktumėte indeksų fondus. Tas pats S&P 500 pavyzdys. Bet niekada nedvejokite padvigubinti, kai tai vyksta. Kiekvieną kartą pamačius didesnį 10% kritimą, apsiperkam su papildomom sumom. Šiaip šitą taisyklę aš galvoju galbūt pritaikyti mano praktiniam portfelį. Tai vat neturiu dar komentaro iš tiesų ar pavyks šitą vietą, ar iš tiesų darom ar nedarom, tai įdomu ar ir jūs norėtumėt šitą vietą paskatinti, sakykime. Bet kaip tik nesenai turėjome panašų trumpalaikį pavyzdį. Tai praėjusią vasarą visi pradėjo kalbėti apie krizę ir matėm net 10% pakritimą, bet viskas labai greitai praėjo ir visos rinkos vėl auga link savo all-time high. O metinis augimas šiuo metu siekia virš 25%. Jeigu nesat girdėję apie praktinį eksperimentą, tai trumpam parodysiu. Tai jeigu nukeliauju į savo Freedom 24 sąskaitą, čia depozitinė sąskaita, bet keliaujam į būtent S&P 500 pavyzdį, kurį jau pasipildžiau per 100 eurų. Vėl, praktinis portfelis yra, kur aš investuoju 3 skirtingus portfelius su 3 skirtingom strategijom kiekvieną mėnesį. Tai šiuo metu, kaip matot, eurais jau yra papildytas 100, dar šį mėnesį neinvestavau, kaip tik planuoju ateinančią savaitę nufilmuoti šitą video. Ir 3,5 tūkstančio investicijose 25% grąža tiesiog iš periodinio investavimo. Eksperimentui net 2 metų dar nėra, o apsipirkimas labai paprastas. Į prekybą nukeliaujam, tiesiog suvedam VUAA. Pirma, aišku, man reikėtų išsikeisti pinigus. Išsikeisti pinigus galiu čianais paspaudęs tiesiog prie dolerių mainai. Ir išsiverstus pinigų čianais paspaudžiu tiesiog pirkti. Tai sekančią savaitę iškeliausiu video būtent su praktiniu eksperimentu, o čia prisegsiu paskutinę dalį, jeigu norite pamatyti, kaip tas pirkimas vyksta. Gerai, judam prie top 3. Tai vienintelis būdas, kaip galima sugadinti pinigų uždirbimą akcijų rinkose, yra nuolat daryti kvailus dalykus. Per trumpi laiko rėžiai, pirkti akcijas be analizės, per daug rizikuoti, nesidiversifikuoti investicijų, neturėti finansinės pagalvės, parduoti per anksti ir taip toliau. Čia kaip Charlie Munger, kas yra dešinėje Warreno Buffetto, buvo dešinėje Warreno Buffetto ranka, sakė, venk idiotiškų klaidų ir viskas bus gerai. Toks paprastas patarimas. Bet esmė yra stabilumas ir pastovumas ir tokia disciplina ilgam laikotarpiu. Gerai, antroji dalis. Investuodamas į akcijas savaime netapsi turtingu. Svarbu, kiek pinigų gali įdėti į akcijų rinką, tai reiškia, kad tavo įgūdžiai ir profesinis tobulėjimas dažniausiai yra geresnė ilgalaikė investicija nei rinka, jei sugebi didėjant atlyginimą atsidėti didesnės sumas. Čia toks kabliukas, tai dabar investuoti į rinką, investuoti į save, iš karto klausimas.
Vėl, visą laiką pradėčiau atsidėti nuo 10%, bet galbūt tada, jeigu atlyginimas dar neviršyje vidutinio atlyginimo, fokusas būtų padidinti atlyginimą ir didinti investuojamas sumas. Visiškai pritariu bendrai tą idėją, kad į save investuojant galima gerokai didesnės pajamas generuoti ir tai mums pravers, jeigu mes galime generuoti tuos pinigus didesnius ir nešti investicijas. Gerai, pats pirmas, nepergyvenk dėl to, kas teisus ir koks investavimo būdas yra geriausias ir kur ta auksinė investicija. Tiek augimo, tiek dividendinis investavimas turi pliusų ir minusų, netgi prekiavimas opcionais yra galimas variantas, bet svarbu yra išsigrinti savo tikslą, norima skirti laiko tarpą, savo rizikos toleranciją ir tada laikyti strategijos, kuri labiausiai tinka tau pačiam ilgai ir laimingai. Štai tokie mūsų užgrūdinto investuotojo patarimai, kuriuos pats investuotojas norėtų pasakyti savo jaunystės sau. Atrodo gan paprasta, tikrai lengvai suprantama ir veikia prieš porą dešimtmečių, bet veikia ir šiomis dienomis. Man asmeniškai buvo labai įdomu pabendrauti su žmogumi, kuris iš tiesų savo kailiu praėjo krizinius laikotarpius. Geri patarimai ir įžvalgos, kurios tikiuosi paskatins pradėti investuoti. Ir svarbiausia nepamiršti laikyti savo plano bei strategijos, o nepastoviai šokinėti prie skirtingų variantų, kurie bus madingi tais metais. Viskas priklauso nuo mūsų pačių tikslų ir ko norime. O koks turėtų būti mūsų tikslas? Gal norėtum gauti vidutinį mėnesio atlyginimą iš investicijų nesirūpinti dėl darbo? Čia paliksiu nuorodą į video, kuriame aptariu būdus, kaip galima greitai susikurti dividendinį portfelį, kuris atneša būtent pakankamai pinigų, kad padengtų mūsų vidutinį atlyginimą. Tai šiandien tiek, spaudžiam like ir subscribe ir iki rytojaus.